Ruošiamės jau kitam sezonui. Prieš turą užsitikrinę čempionų titulą, turim ką pradėti ruoštis kitam sezonui. Gavo šansą daug jaunimo, kuris mažai arba visai nežaisdavo rytinėje lygoje ir matėm, kad gali kovoti ir su geriausiais Klaipėdos žaidėjais. To priežastis ir buvo trumpas atsarginis suolelis turbūt. Taip. Antrajame kelinėje šiek tiek atrodė geresnis žaidimas negu pirmajame. Kokios to priežastis? Nesakyčiau, abu keliniai buvo vienodi, tik tai matosi, kad antram keliniai jau nuovargis daro įtaką sprendimams, pasipila klaidos, tos neišprovokuotos klaidos yra, bet džiaugiuosi, kad azartas buvo parodytas ir tiek bandėm laimėti rungtynės, nesvarbu, koks rezultatas be buvo. Likusiuose keliuose turuose irgi galime tikėtis didesnių rotacijų, kad gaus žaidimo tie, kurie mažiau anksčiau gavo. Būtinai, nes komanda sudaro ne 11 ar ne 12 žaidėjų, komanda sudaro 30 žaidėjų ir kiekvienas nusipelno šanso pabandyti užsikabinti ir kitam sezonui galbūt startuoti jau startę.